Slenderis. Būtybė atsiradusi dar gūdžiais 2009-aisiais, kuri labai prilipo Blue Isle Studios ir išleido žaidimą Slender The 8 Pages, kuris labai pasisekė, visiems patiko ir tuomet 2013 išleido jau nebe trumpą simuliatorių lapukų ieškojimo, bet pilną žaidimą, kuris turi ir savo istoriją. O jis vadinasi Slender The Arrival, kuris dar tuo pačiu prieš metus buvo remasterintas ir imsime jo platiną ant PS5 versijos. Jo platinai gauti reikės 21 trofėjo, pereisime žaidimą ant Normal Difficulty ir rinksime Collectibles, bei kai kurios papildomus trofėjus. Aš jau esu šitą žaidimą žaidęs prieš 10 metų, tai esu kažkiek su juo ir susipažinęs. Antras etapas yra pražaisti žaidimą ant Hardcore modo, tai jis bus daug sunkesnis, daug greitesnis ir žiūrėsim, kaip mums tas seksis. Ir galiausiai įvykdysime žaidimo speedruną, nes yra keletas trofėjų. Beat the 8 Pages level per 5 minutės, beat visą žaidimą per 5 minutės, beat Into Abyss per 5 minutės. Šiaip iš vaikystės, kai išėjo tas pati pirma Slenderio versija, man vienas baisiausių žaidimų buvo, taip nemeluojant. Ir taip, tu pamiršai. Ką pamiršau? Pasakyti, kad video remia kultas. Tau šis bent yra 18, kad tu gertum jį. Nu ar čia legalu dabar ant kameros? Čia zero caffeine, ne energetinis, o energetinio skonio, turintis B grupės vitaminų. Nu, ko tu žiūri, eik pasakoti toliau savo Slenderio istoriją. Pirmas etapas. Pradedame žaidimą gražių dienos metu miške, žaidžiame už veikėją Lauren, kuri atvyko padėti draugiai parduoti savo namą. Leidžiantis toliau mišku, po truputį darosi nejauku, tamsu, o priartėjus prie teritorijos atrodo naktis. Fenomenas. Čia kaip tik surandam savo pirmąjį collectible, tai yra šitas laiškas, kur yra dingęs berniukas. Charles Mattensonas Jr. Paėmus jį ir įėjus namus, atmosfera kažkokia netokia. Labą dieną! Ar kas nors namie? Čia namuose iškart randame papildomų laiškų ar collectibles, kurie papildomai atskleidžia žaidimo istoriją. Nu, aš žinok, nežinau, ar dar tau padėti. Bei surandam savo pagrindinį įrankį – prožektorių. O iš tą vaibinę. Čia prie progos pasičiumpam savo pirmą trofėjų už tai, kad paklausėm visų radio stočių. I love radio, mūsų pirmas trofėjus. Listen to all of the radio tracks in the house. Gretimame kambaryje galėjo pabūti ir pianistu. Aha. Play the piano until the first notes from No Friends is played. Labas, Keite. Galiausiai įeiname pas Kate į kambarį, kur pamatome, jog Kate buvo taip maloniai nupratėjus ir pripiešus labai daug piešinukų su pačiu Slendermanu. Atrodo, kad vaikui davai daug popieriaus ir pieštuką tiesiog. Tai mano pirmas popieriaus lapas jau? Girdėjot? Na ir paskui klyksmą mes ir keliavome. Esi labai fainas ir gražus namas. Nelabai noriu tave eiti, bet aš užeisiu, gerai? O name aptikome keistą nuogalių. Eik, tu bičas! Dead get! Labai prisiek, jūs matėt? Jūs matėt? Kažkas ant ekrano ką tik buvo. Net atšokau nuo jo. Neužilgo prieiname prie vietos, kuri vadinasi Oakside Park. Ir čia prasidėjo tikras fenomenas, kur bus collectible. Kai man padaunėtino bitsų ne kas kitas, o pats Oakside Park. Ai, what the fuck, žiūriu Oakside Park cheered? Galvoju, what the hell? Hala, Oakside. Welcome to Oakside Park. What the hell is happening? It's pretty paranormal that this is happening. Thank you for 100 bits though. Thank you for visiting the Oakside Park. Thanks for letting me in, I guess. Iki čia pat buvo prologas. Jau pradėsime žaidimą. Dabar tik intro. We hope you enjoy your hike through Oakside Park. Have fun and be safe. Yeah, pretty creepy, not gonna lie. I'm gonna find you, Laura. Oakside Park has free canoes available for rental. I'll just take this, I guess. Pick up an oversized sign and somehow manage to fit it in your scrapbook. It's like Lithuanian mentality to steal if you can. Šitas įsintegravimas, to žmogus, kur atėjo, holy. I found your canoe. Oakside, I can bring it back as well with the sign if you want me to. Ir čia jau pradėjome matyti Slenderį. Vienas iš trofėjų yra bandyti užpauzinti žaidimą, kai mirguliuoja ekranas. Stop! I'm trying to pause the game. I got a trophy, get me out of here. Exceed 10 failed pause attempts.
tą reikėjo padaryti ir 10, ir 50 kartų. Na, o dabar tipinis Slenderio žaidimas – surinkti 8 lapukus, kad jis tavęs nepagautų. Kiekvieną papildomą lapuką imant, Slenderis vis tampa labiau agresyvus ir didesni šansai, kad už bet kurio kampo jį pamatysi. 2. Oi, I'm sorry. Ei, 4-8, pusę lapukų turim. Turėjus progą, pabandžiau suspaudyti pauzę, likusius kartus. Why am I playing this game? Dar vieną gavom. Exceed 50 failed pause attempts. Nice! Tak, turim dar vieną. 5 lapukai iš 8. Šiaip lapukų rinkimas ant normal mode pasirodė sunkus, o palyginus daug lengvesnis nei originaliame žaidime. Bet hardcore vis tiek reikės pereiti. Let's go. 7 out of 8 pages. Šitam pastate bus paskutinis lapukas. Oi, mačiau tave. Žiūrėkit. Oi, draugelis. Va, let's go. 8. Ei, Slenderi. Gali susikišti užpakalin. Ne. Dėl. Ai, viskas gerai. Surinkus visus lapukus, panašu, kad bėgam nuo Slenderio. Apsuvaikom ir nuolpom. O atsikėlėm jau vėl dienos metu, kur ieškam toliau Keitės. Ir jos aprašyto ryšio bokšto. Bet tam reikia praeiti pro tunelius, kur nusimato vėl mini žaidimukas. Tik čia ne lapukai, o generatoriai. Tam, kad pabėgti iš čia, reikia sujungti visus 6 generatorius. O tuo metu tave gaudo nežinomas persekiotojas ir tuo pačiu Slenderis. Šitą vietą atsiminiau labai sunkiai man sekėsi, kai buvau vaikas, tai daugiau nesitikėjau. Numer 2. Numer 4. O, mergaitai šviesa nepatinka. Gal kokią naktinę plaštakę būsit? Oi! Mamasyta. 2 viename. Kažkur yra jisai. Oi! Ne! Motherfucker. Retry. Spaudžiu. Oi, koks tu didelis ir mažas. Koks tu vis dėl didelis ir didelis. Šitą spaudėm ar spaudėm? 5. Ne! Fuck! Pats susivėliau. Ai, jo, atsimeniau, jis daugiau šansų duoda. Okei. Kaip šitą levą reikės per mažiau nei 5 minutės bytinti, aš neįsivaizduoju. Gal šito neįjungęs aš būsiu. Oh my god, visą laiką buvau šito neįjungęs. Please, faster. Negaliu! Ne! Oh my god! Pala, 2 kartus leidžiu. Mums dabar tai reikia grįžti. Come on. No way. Ha! Idiotas! Galiausiai ir čia pabėgti mums pavyksta. Išeiname toliau į šviesą ir tęsim savo kelionę. Iki kol nepamatome meškiuko, kuris leidžia mums pasinerti vaiko prisiminimus. Speak of the devil. Labas. Jei klausit kokio vaiko, dar išsiaiškinsime. Jis nėra randominis. Čia patiriame berniuko vaikystės istoriją, kur mama kviečia valgyti. O jis nusprendė eiti kažkodėl patripinti. Čia tipo feikina, kad kviečia į čia ir aš tada einu ir pakliūsiu pas Slenderį. Aš čia, mama. Jo kelionė pasibaigė, kai Slenderis jį sugauna. Pagrebė mus. Čarliukas. Sugrįžus į realybę, surandame vieną namuką, kuriame randame dėžę bylų. Iškart eini vidų. Pasikeičia belia kaip atmosfera. Interact. Čia yra papildomas lygis, kurio nebuvo pirmame neremasterintame žaidime. Įsikūnėme dabar į detektyvą, kuris tyrė Mathansonų bylą. O, čia tas nuogas berniukas. Mus bandė išgąsdiname. Holy shit. Žinokit, šitos aš nebuvau šitoje vietoj. Patenkame dar į kažkokią psichuškę, kur patiriame keistus eventus. Kad galėtume iš čia išsinežinti, turime nueiti į rūsio apsemtą morgą, kuriame mus persekioja keistas padaras. What the fuck? Čarli, ar čia tu? Galvoju, kur... Jautė kažkas pomidorus išpylė į tūliką. Iki čia buvo viskas ok, bet šitą dalį tikrai buvo nejauku žaisti. Baikit, neįsidarbinėkit taip iš manęs. Taip. Jesus Christ. Ar legalu? Brother. Jaukiai dar. Tai tada išeiti reikia, reiškia. Oi. Atleiskite. Ne. Jis prie pat. Už manijas. Jeigu žinočiau, kur išeimas. Ai! Išjungiam alarmą. Bye. O, dar vienas berniukas skraidantis.
Bevaikštant gauname dar vieną trofėjų už nueitus žingsnius. Walk-in simulator. Surpass 10,000 total steps taken. Nu, labai fainai. Šitas papildomas lygis pasibaigia labai neaiškiai. Bet galiausiai sėdamas tą patį vaiką Nathansonu, kuris dingo su jumpscare'u ir Slenderio kontra-ataka. Išsiaiškinau, kad reikia viršų žiūrėti. Po kurio numetamas namiokas, prasivalyk su ugnimi, sėdamas ir žaidimo pabaigą. Ir štai Slenderis. Grįžus į realybę nepertoliausiai nuėjus vienoje iš patalpų, kur pasitinka labai draugiškas lapukas su tekstu Aš noriu mirti, aš noriu mirti, aš noriu mirti. Randame ir kasetes, kurios suteikia papildomą backstory. Pirma kasetė yra Ciaro nufilmuota, jis nuvyksta išsiaiškinti apie vaiko dingimą ir keistą bylą į pačių Nathansonų sodybą. Susiveda galai, kad vaikas, kuris dingo nuo Slenderio, yra tas pats vaikas, kuris mums visad ir rodėsi. O Ciar yra bičas, kuris įsivėlė į šitus Slenderio dalykus, norėdamas padėti Keitei, kurią sapnuose ir visur kitur persekioja pats Slendermanas. Čia sodyboje turime kelis mini-taskus, tarp kurių mums apie savo buvimą vis primena nuogasis Čarlis. Sveiki! O, berniukas! Matėmės prieš tai jau! Žie! Pimpaliukas bėgioja! Jis atbėga. Oi, berniuks! Aš galvoju, kad jis pažais norėjo, bet jis čia kažkokius garsus leidžia, žinokit. Jis ateina, jis pabiški artėja. Nespėjai. Lavonas bėgantis. Bet galiausiai atsirandame bažnyčiai, kur randame Čarlio žaislus. Visus susirinkau žaislus, tai nebeturėžas, kad žaist vaiks. Šitų tai net nerodo, kad gali paimti. Oi, berniukas! O ką tu darysi? Eik šikt! Jam nepatiko, kad aš jo žaislus ėmiau. Šitą va. Ir tada į antrą aukštą. Oi, ką tu čia veiki, durniau? Visus žaislus žiūrėk surenkam. Dabar įsibėgs per tas duris. Atėk mažiau. Šacalelė mašina. Oi. Ir lik tam bažnyčiai šiknetu. Jezu, kaip tranko tos duris. Oi. Per tualetą bėgam. Čia kaip nesitikėjau aš to vaiko čia. Galiausiai video kasetė pasibaigė sėkmingai, nes pabėgame iš ten. Kita kasetė buvo filmuota pačias Kate savo namuose, kur piešė piešinukus. O mums davė paprasčiausią taską uždaryti namų langus ir duris, negi bus taip sunku. Jis čia! Duris, kaip sakant, šitas uždarom. Nereikia užrakinti. Nereikia. Atidarom čia, šitas langas paliktas. Viską atlikus ir grįžus kambarin, pamatome sceną, kuri įvyko realiai prieš žaidimo pradžią. Keitė šoka pro langą ir pabėga. Broliukas! Per langą išmetė. Peržiūrėjus abi kasetes, patenkame į degantį mišką, kuris turi papildomą trofėjų už tai, jog neužsidegtume nuo ugnies bėgant. Reikėjo pavinguriuoti, vengti Slenderio, atrasti kelią, bet viskas pavyksta. Pasiekėme patalpas, kur randame Ciar lavoną. O, Jėzau, Marytė, švenčiausiai, ką tu juokauji su tokiais? Nes čia jo variantas vienintelis, tai buvo pabėgti nuo Slendermano ir susideginti, jeigu nori, kad viskas pasibaigtų. Kate, please. There's no other way. Kate. Oh God, no. I'm so sorry. Forgive me. I'm so sorry. Bet kur Keitė? Kodėl ne čia? O, pasitinka mus dar Čarlis, kuris nusitempė mus į dar vieną savo sudegusį namą. Brother, you good? Collectible. Ir čia girdime verkiančią merginą. Nu nebe, ten Keitė gal verkia, ne? Kuri pasirodo ir yra Kate. Ir kad Kate yra tas pats žmogus, kuris mus gaudė prie generatorių. Tai visgi išsiaiškinam, kad Kate nepabėgo nuo Slenderio, o jis ją įdarbino būti generatorių naktinę plaštakę.
Tai ta panikė ten, kur mus viesi buvo Katja. Praėjus žaidimą, gauname 2 trofėjus. Fireproof. Make it through the forest fire without catching the fire. Gerai, galvau, gausim ar negausim šitą. I am free. Beat the game on normal difficulty. Už praeitą žaidimą į tiesioginės transliacijos chatą sugrįžta ir Oakside Parkas. Oakside Park with 1000 bits. Thank you for visiting Oakside Park. Oh, thank you so much. Yeah, that's really generous of you. I'm not done with the game though. I still have to get the platinum. Oakside Park is even gifted a subscribe. Thank you so much. Jeigu atkreipėt dėmesį, turbūt pastebėjot, kad už collectibles trofėjų negavau, o tai buvo dėl to, nes praleidau. Peržiūrėjau savo turimus, žinojau tik vieną, kurį praleidau, o 3 greičiausiai neradau, nes praleidau papildomą lygyje, kurį gaido tiesiog nėra. Bet antrame etape hardcore perėjimas į trasą. Hardcore tai čia bus. Lengvai. Pasiėmiau papildomą trofėjų prologę, kur reikia nučiuošti nuo čiuožyklos. Fearless fun. Nučiuošk nuo slaido. Siaubo žaidime. Nice. Papildomai yra trofėjus, kur reikia sutrukdyti Charliui verkti 3 kartus, tai užsukau sutrukdyti 2 kartą. Ant hardcore modo greičiausiai biškė bus sunkiau. Bet važiam. O patikėkit, sunkiau ir buvo. Po truputį vis geriau atsiminiau mano išplanavimą, bet failinau daug. O, žiūrėkit, šito nebuvo prieš tai. Ne? Šito nebuvo prieš tai, vasakau. Labą dieną. O, ten pat. Nice. Virš kanojos geltonai švietė kažkas. O, labas rytas. Netikėtai padarytas. Būtų man patogu, jeigu šitą švietę. No shot. Taip greitai. Oh my god. Palapkiai kairė mus nuves prie tūlikų. Darys. Bežaidžiant šitą lygį n-tąjį kartą, gaudame trofėjų už Slenderio netikėtą atsiradimą. Nu, bet gavom trofėjų. Insta-kill, sorry about, here's a cookie. Net negalia... Aš to lapuko niekur nemačiau. Jau atrodo tiek nedaug trūko ir beturint 7 lapukus, paskutinis buvo prieš akį. Galimai kitą pagavo, tai lapuką žiūrėjai. Mačiau. No shot. Tai liūdna. Žiauriai liūdna. Kaip mes galim speedruną paimti? 5 minučių. Man atrodo, visai spėtume. Jeigu dabar čia būtų lapukas. Please be lapuk. Please be lapuk. Yes! Šaika! Oh my god! Man atrodo, kad net speedruną hitinam. 5 minučių. Šito levelio būtent. I'm not sure. Speedrunner! Beat the 8 pages level in under 5 minutes. Žiauriai nice. Žiauriai nice. Pasimsiu mapo screenshotą ir susižymėsiu, kur yra generatoriai ir mums tiesiog reikės subėgioti. Priejus generatorius pasitinka ir staigmena. Guys, ant hardcore reikės pilti kurą. No way. Žinokit, atsiminus layoutą, šitas lygis buvo vieni jokai. O kaip mes gerai pasiruošėm šitam. Tačiau čia neskaitys per 5 minutės, nes aš inspektinau labai. Perėjus ir suradau savo praleistą į lapuką. The Collector 1. Find all number letters. Nice. Kaip džiaugiuosi. Žiūrėkit, Šaika, yra vienas dalykas. Man atrodo, kad mes galim padaryti ir hardcore ir speedruną per šitą. Nes dabar yra 20 minučių per 25. Realiai įmanoma. Jeigu neįmam to extra scene, o einam tiesiai į pabaigą, aš manau, kad įmanoma. Link pabaigos žaidimas mūsų apdovanoja dar vienų trofėjų, kuris nežinau už ką. Netyčia. Tangled. Get ensnared by Slenderman's tentacles. Sunkių etapų daugiau nelabai buvo, tai drąsiai galiu sakyti, kad sėkmingai perėjome ir hardcore ir pasiėmėm žaidimo speedrun. Bet aš turiu blogą nuojautą, žinokit. O! Fearless! Beat the game on hardcore difficulty. Ir dabar, ar išeis trofėjas, kad praspidrunam? Speedrunner 3. Beat the game in under 45 minutes. Nice! Cool. Gerai. Dabar beliko surasti paskutinius trūkstamus lapukus, tam įsijungiau papildomą lygį, kuriame galėjau praleisti. Labai tikiuosi, kad šitas lapukas. Yes! The Collector 2 Final Scrapbooky Items. O įsijungus dar kartą prologą, neleidžiam Charlie verkti 3 kartą ir už tai gaunam trofėjų. Right, baby. Disrupt Charlie while he's crying at least 3 times. Nu, super, Charlie, aš žiūrės, kad tau linksma. Reikėjo dabar damušti speedruną paskutinį trofėjų The Abyss lygą. Mane vestas. Ai, fu. Gerai, viskas gerai. Jis pat šipinės mane. Atsipisk. Ir turim speedruną.
Vėliau šorį mes tikrai padarėm per 5 minutės. Pirmą kartą nespėjom. 5 minutės ir 5 sekundės. Atrastram. Go, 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 go. Atrastram. Davai, kilam. Antrą kartą lygiai 5 minutės. Nu ne. Na, o trečią kartą 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Speedrunner 2. Beat the into abyss level in under 5 minutes iš trečio karto. Tame pačiame lygiai reikėjo 3 kartus iš eilės numirti. Nu ir po šito dar vieną kartą reikia mirti ir būsim pasiruošę. Sekam. Sorry. Jei mėgi ir tave bando kelt. Well, at least. Žiūrėk. Už 2 kartus davė, net nereikėjo 3. Nu ką, liko paskutinis trophy. Genesis. Level Genesis. Neįsivaizduoju net koks. Išaudam iš karto, ką čia, nu, nejuoking. Žemėlapis tikrai sukėlė nostalgiją pirmam žaidimui iš atpažįstamų vietų. Bet pats lygis nebuvo labai sunkus. Jebra. Genesis. Oh my god. Genesis bus originalaus Slenderio levelis. Žiauriai excited. Davai, let's go. Tūrikai mano nemėgstamiausia vieta būdavo. O jo. Oh my god, visiškai. Pirmas Slenderio mapas. Kaip aš nemėgdavau šitų tūlikų, wow, aš tai bijodavau čia eiti ant pirmo. Holy moly. Gerai, jeigu tualetai ten, tai einame dabar ten tiesiai. Nu ką, let the fun begin. 2. Let's go. Kas toliau? Ai, angaras. Jų, angaras. Wow, my guys. Let's go. Važiuojam toliau. 6 out of 8. Paskutinė liko. Asylum. Matau paskutinį lapuką. Slenderį nesveik. Please. Hell yeah, bagais. Šiaip nebuvo sunku. Paprastesnis mapas daug negu šito naujesnio. Ir retro fun. Beat the Genesis level on hardcore difficulty. Ir Slender The Arrival Platinum Trophy. Na, Slender The Arrival. Žaidimas labai patiko, platina ne per sunkiausia, o pasiėmėm ją per nepilnai 6 valandas. Vienu prisėdimu.